Nepaisant to, kad šoku ir turiu nemažai fizinio aktyvumo, odai vis tik reikia pagalbos. Aukštaitijos implantologijos klinika teikia pažangiausią metodą padedantį mažinti nepageidaujamus susikaupusius riebalus. Tai gali būti ne tik kojų, pilvo, sėdmenų sritis, bet ir rankų bei veido. Galime pasidžiaugti, kad tai visiškai neskausminga procedūra. Klientai procedūros metu gali atsipalaiduoti, pasinerti procedūros teikiamus malonumus. Adipolite lipolitinis lazeris turi plokštelės multipadus. Jos fiksuojamos ant kūno ir riebalai suskaidomi į mažesnės dalelės, glicerolį, riebiąsias riebalų rūgštis ir vandenį, kurios pasišalina iš organizmo per 48 valandas. Per vieną procedūrą kūno apimtis sumažė nuo 1 iki 5 cm. Procedūros trukmė nuo 15 iki 45 minučių. Nepaslaptis, kad net jauno ir liekno sudėjimo moteris kenčia nuo celiulito, nestangrios bei plonos odos. Šiai problemai spręsti mes siūlome radio dažnių termoliftingo ir mezoterapijos procedūras, kurios efektyviai stangrina odą. Radio dažnio procedūros metu, veikiant radio dažnio bangoms, kurios padeda įsiskverbti emulsijos veikliosioms medžiagoms, kurios skatina gamintis kolageną ir elastiną. Taip lygėja celiulito pažįsta oda, pagerėja odos kraujotaka ir elastingumas. Efektas pastebimas jau po pirmos procedūros. Mūsų klinikoje turimas adipolaiteris diktuoja ispanišką kokybę. Priešingai nei kitų gamintojų sukurti lieknėjimo aparatai leidžia lieknėti be skausmo ir didelių pastangų. Šiandieną su naujausiomis technologijomis galime pasiekti jums norimų kūno formų be skausmo. Iki susitikimo.